Ateities genas. Laida rengė autentiškumo laboratorija. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Čia Rasa Baltė Balčiūnienė. Šiandien mūsų tema yra, kaip dėmesingumo praktikos, angliškai vadinamasis mindfulness, gali kurti vertę mūsų verslui. Lietuvoje dar sunku atrasti atitikmenį šiam žodį. Vieni tai vadina dėmesingumo praktikomis, kiti vadina realybės įsisąmonimo praktikomis, o gal vis dėlto mindfulness reiškia sveikas protas, kurio mums šiandien labai trūksta. Ir šiandien mano pašnekovai verslininkas Rinardas Goda, įmonių grupės Tegra valdybos pirmininkas, ir Ornela Ramašauskaitė, rinkodaros ir komunikacijos strategija, investavimo į meno kūrinius konsultantė. Labas, kolegos. Labas rytas. Ir aš šiandien jūs pasikviečiau, nes aš manau, kad jūs esate tie nedaugeliai Lietuvoje verslo pasaulyje, kurie užsiemate mindfulness arba dėmesingumo praktikomis savo veikloje. Ir labai bus įdomu išgirsti šiandien jūsų patirtį, požiūrį, nes mindfulness dėmesingumo praktikos, jos įsigali vakarų pasaulyje, Google'as rengia mokymus savo darbuotojams, vakaruose daromos didžiulės konferencijos, Lietuvoje jau irgi daromos konferencijos. Ir pirmiausia, užduodu tą klausimą mums visiems, o ką mes galėtume apibriežti? Dėmesingumo, realybės įsisąmoninimo praktikos, mindfulness, angliškai vadinamas. Apie ką tai, Rinardai? Man tai mindfulness turbūt apie tai, kaip aš suvokiu realybę ir adekvačiai darau sprendimą ar tiesiog veikiu, suvokdamas realybę, kokia jinai yra iš tikrųjų, atsakau į tą realybę savo veiksmu. Tai at, aš taip esu suvokęs šitą. O tu, Arnela? Tai vertimas gana parodo, kas tai yra, tas dėmesingumas, įsisąmoninimas akimirkos, tačiau aš gal pradėčiau tą įvardinimą, kas tai yra man, nuo pagarbos savo, nuo savigarbos, nuo savo autonomijos pajautimo ir turėjimo ir išlaikymo. Aš manau, kad nuo to reikėtų pradėti, kalbant apie mindfulness, nes tai yra visų pirma apie mus pačius. Ir jeigu mes kiekvienas save pažinsime ir suvoksime, save, savo aplinką, tuomet ir tie santykiai su aplinka kita, ar tai versle, ar tai bendraujant asmeninėse dalykuose, bus tikresni. O ką jūs darote savo gyvenime? Kad vat, jūs žinote, kad jūs esate dėmesingumo praktikų, angliškai vadinama mindfulness praktikuotojai. O ką jūs darote konkrečiai? Turbūt svarbiausia praktika šitoje vietoje tai yra meditacija. Paprasčiausia meditacija, kuri padeda būti gyvesniam, adekvačiam tam tikrose situacijose, dėmesingam, atsakingam taip pat. Tiesiog būti gyvam. Tai mano praktika, kasdienė praktika, kasrytinė praktika yra meditacija. Jau nemažai metų tuo užsiminėjau ir jaučiu, kad man jinai padeda, man jinai palaiko. O pagal ką tu sprendi, kad jin tau padeda? Nu, tu prasme, jeigu tu įsivertini kažkokius tai kriterijus, kad jin tau padeda ar ne, tu labiau gi tu esi iš verslo pasaulio, tai jau nauda žiūri visur. Žinot, labai lengva tą atidą, samoningumas atidą gal, pastebėt, kai per, pavyzdžiui, per derybas. Aš labai gerai pastebiu, kaip vyksta derybos, kaip aš derybose galiu stebėti vienu metu kelis lygmenis. Ne, turinį, ne tik turinį derybų, bet matyti meta lygmenį, kas vyksta. Gražinti grupę arba visą grupę arba atskirą pusę į tam tikrą vietą, kažką tai pakartot, kažkur tai nuvest, kur reikia ir tai, nu, suteikia tam tikrą, netgi sakyčiau, pranašumą. Galima net pradėti piknaudžiauti, aš supratau.
bet nu, stengiuosi to nedaryti. O ką reiškia pradėti piknaudžiauti? Nu, jeigu tai pagal pavyzdį, derybose, esi sąmoningumo būsenoje ir pradedi piknaudžiauti ir... Gali visada rasti savo naudingą sprendimą, pakengdamas kitą. Win lost, aš laimėsiu, tu praloši, tu neturi šansų. Tačiau visą laiką yra sprendimas win-win, abiem naudingas. Ir mano užduotis būna visą laiką rasti tą abipusį naudingą sprendimą, nes kitaip neįdomu. Jo, ir iš tikrųjų tavo mintį pratesiant, ne per seniausia, taip skaitinėjau apie dėmesingumo praktikos, angliškai vadinama mindfulness šaknis, tai yra budizmas. Ir su šaknimis ateina ir tam tikros vertybės, o mes žinom, kad budistai yra ramus, orientuoti į gėrį ir matyti, jeigu verslo žmogus praktikuoja šitas praktikas, jis ir derybos ir santykė su savo darbuotojais, klientais, jis stengsis padėti atrasti tą strategiją laimėti. O tau, Ornela? Aš tokias dvi veiklas gyvenime turiu. Viena tai buvo menas ir pastebėjau, jog piešiant, tapant, fotografuojant arba tiesiog lankantis parodose, aš tą darau ilgai ir lėtai. Aš savotiškai praktikuodavau mindfulness, tik tai to nežinojau. Čia tas pavadinimas į Lietuvą pakankamai nesenai atėjo. Ir kai pradėjau ieškoti, kas nutiko darbe, kuomet įsivelytas visas žiūrkių lenktynės, ypač jeigu turi tokį pirmūno kompleksą, tokį konkuravimo geną įskiepytą nuo mokyklos laikų, išsibarstai labai. Ir kai kuruoji daug sričių, kai dirbi valdybose, reikia labai greitai šokinėti nuo vieno klausimo prie kito, bet išlaikyti aštrų protą. Ir tas yra sunku, nors iš tikrųjų esu jau paliesta tos MTV kartos, kuomet greitai keičiasi vaizdai, garsai ir visa kita. Visgi pastebėjau, jog taip ir slysti paviršiumi. Ir dingsta tos išvalgos, dėl kurių aš ir buvau, tarkim, pasamdyta prieš tai buvusiai darbovietai. O kur tu anksčiau dirbai? Dirbau dideliam universitete Lietuvoje ir tikrai daug sričių kuravau, didelį kolektyvą turėjau ir pamačiau, jog truputį taip, na, pabėgi į taktiką, nes tai yra suprantama, tai yra lengva ir dingsta ties tokie strateginiai dalykai. Tai pradėjus ant tai analizuoti, netgi pradėjau ieškoti, kas aš esu apart darbo, nes ten labai daug laiko praleisdavau. Buvau savo laiku net išsigandusi, kad Ornela yra lygų darbas. Manau, kad aš dažnas žmogus šiais laikais taip pajaučia ir man tai tikrai nepatiko. Ir aš tikrųjų tai aš atradau mindfulness per kognityvinės elgesio terapijos specialistų užsiėmimus. Po to jau pradėjus papildomai skaityti, atradau be abejo, kad ir tai siejasi su meditacijomis, budizmu, bet yra ir mokslinis pagrindimas būtent kognityvinės elgesio terapijos. Ir tiesiog pradėjau stengtis būti čia ir dabar visur. Ne vien tik tai laisvalaikiu, ten, kur jaučiuosi saugi, kur jaučiuosi savimi, bet ir darbe. Dažnai tas yra vartojamas terminas būti čia ir dabar, bet manau, daugumai radijo klausytojams ne iki galo yra aišku, ypatingai, jeigu žmonės neužsiema dėmesingumo praktikomis. Gal mes aiškiau galėtume pabandyti ir savo ir to pačiu radijo klausytojams apibriežti, o ką reiškia būti čia ir dabar. Nes tas būti čia ir dabar, greičiausia, tai yra būti čia esamuoju laiku rezultatyviai. O ką reiškia, vat, pagal ką jūs sprendžiat, jūs esate čia ir dabar, ar jūs esate praeity ar ateity? Jau kalbėt apie mane asmeniškai asmenį, nes galima kalbėti ir apie organizaciją, kaip apie asmenį. Tai jeigu asmeniškai, tai buvimas čia ir dabar, tai tiesiog stebėjimas savo pojūčių, pirmiausia, ką aš jaučiu šiuo metu, atkreipimas į kūno pojūčius. Tai toks gaunasi lyg įsižeminimas, realus suvokimas, kas vyksta su manim šiuo metu, šią akimirką.
Ir meditacijos metu kaip tik praktikuojama tai. Stebi savo kvėpavimą, stebi savo kūno pojūčius. O ką duoda stebėjimą savo kūno pojūčių? Gerai, jaučiu ten įtampas, jaučiu kažkas nemalonu. Ką tai reiškia tau tada? Tai reiškia, kad mano kūnas ir mano psichofizika visa reaguoja į aplinką kažkokiu tai būdu. Kažkas atsitiko, kaip sakai, kažkas įsitempė. Ir aš norėdamas būti adekvatus šitoj situacijoj, atkreipiu dėmesį į tą vietą. Ir tada pauzę padarai turbūt. Aš vadinu tai centravimuose, centruojuose. Tai yra labai paprastas, toks labai paprasta praktika, vos ne vieno įkvėpimo, iškvėpimo metu. Galima tą įtampą nuimti ir būti laisvas, laisvam, nebūti robotu tuo metu, nebūti automatinės, neišaukti automatinės reakcijos. Ir greičiausia, jeigu yra įtampa ir yra emocija, greičiausia sprendimas bus neadekvatus ir reagavimas į tam tikrą informaciją. Mūsų kūnas tiesiog signalizuoja, kad tu dabar jau reaguoji ne visai adekvačiai, kad tu padaryk pauzę, pasižiūrė, kur ta įtampa ir tą situaciją gali pamatyti sveiku protu. Taip. Mindfulness, taip. Angliškai. Taip. O tau ką duoda? Ką reiškia būti čia ir dabar? Iš kur tu žinai, kad vat, yra situacija, iš kur tu žinai, tu esi čia, ar tu esi ne čia? Ir ką reiškia būti ne čia? Ta prasme, išskridus ar dar kažkur tai? Turbūt retas, kas taip jau sprendžia, ar aš čia, ar ne čia. Tiesiog praktikuoju tuos dalykus ir gal netgi kartais kaip tik pavadinčiau, jog esi čia, nors pasižiūri į save iš šono. Tai reiškia, nepasiduodi toms aplinkinėms emocijoms. Galima galbūt sakyti, jog tai yra toks sąmoningas emocinio intelekto lavinimas. Bet ką minėjau, iš kognityvinės elgesio terapijos ateinantis minčių stebėjimas ir savo reakcijų stebėjimas į jas. Ir galvojant apie mindfulness, aš vis tiek norėčiau pradėti nuo anksčiau, nuo savęs pažinimo, nuo savistabos. Nes visos reakcijos, ar tai bus darbinės situacijos, ar asmeniniai santykiai, jos yra susijusios su praeities demonais. Tai juos išsprendus, tuomet ir tos reakcijos keičiasi. Tai vien matyt to pasižiūrėjimo iš šono tą akimirką, ar tai vat, gilesnio kvėpavimo prieš kažkokį ten pasisakymą, neužtektų. Tai man toks yra galbūt kompleksinis dalykas. Ir būnant čia ir dabar, tiesiog nepasiduodi greitai reakcijai, nepasiduodi impulsams, kurie neretai yra išmokti, tiesiog stebint kitus žmonės ar iš kokių kino filmų. Labai dažnai mes elgiamės ne taip, kokie esame iš tikrųjų. Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad mano pašnekovai verslininkas Renardas Goda, įmonių grupės Tegra valdybos pirmininkas, ir Ornela Ramašauskaitė, rinkodaros ir komunikacijos strategija investavimo į meno kūrinius konsultantė. Mes šnekamės apie dėmesingumo praktikas mindfulness. Man labai patinka viena metafora, kur man atrodo gražiai iliustruoja, ką reiškia būti mindfulness būsenoje. Dar senovėje žymusis Konfucijus savo pavaldiniams užduodavo vieno klausimą. Jis paimdavo molinį indą ir klausdavo, o kas jame yra svarbiausia? Nu, ten vieni sakydavo formą gražint, ir sakydavo žmogus, kur padarė tą indą, treti sakydavo ten molio rušis, molio ten kietumas, o atsakymas labai paprastas. Tai yra turinys, kurį mes tą indą įpilome. Ta prasme, tai yra esmė. Ir kiekvienas reiškinys, kur mes bebūtume, yra esmė, dėl ko mes esame susirinkę. Ir greičiausiai, kaip mes esame tam sveikam protė arba angliškai mindfulness būsenoje, mes greičiau pagauname esmę. Ir greičiausia, kur mes esame, visada yra tas vienas kontekstas dalykinis, veiklinis, ir yra kontekstas tas emocinis, kaip Ornela sako, yra išmoktas iš vaikystės. Tai tam, kad atskirti, kur yra tas molinio indo turinys, mums yra svarbu būti, kaip Renardas sako, įsišaknyje, ne? Arba būtum tam veikliniam kontekste. O ten, kur šoka mūsų impulsai, įsijungia mūsų vertinimas. Juk iš principo mums emocijos įsijungia tada, kaip mes
kitame matome, kad jis mąsto neteisingai, jis gal kažką tai galvojo neteisingai ir tada įsijungia emocijos. Ir kad išvengti tą emocijų įsijungimo, tai gebėjimas koncentruotis mums tada pavyksta daugiau visose dalykuose pamatyti esmę. Ir klausimas, kuris toliau kyla, o kokie yra esminiai tokie kaip klaidingi įsitikinimai nuostatos apie dėmesingumo praktikos mindfulness? Nu, kaip tu iš savo praktikos esi sutikęs? Gal labiausia tai maišo su pačia meditacija. Meditacija lygu mindfulness, man tai atrodo, čia didžiausias toksai. Taip prasme, žmonėms atrodo, kad jie, jeigu jie medituoja, jie užsiiminėja mindfulnessu. Nu, iš dalies turbūt taip, bet tai... O ko tada skiriasi? Meditacija – praktika. Praktika, kad galėtum į gyvenimą atnešti tą gyvybę, būti adekvatus. Iš tikrųjų, kad veiksme būtum gyvas, o ne sustingęs lotoso pozoje. Čia yra prasmė. Tačiau pauzė meditacijos turbūt reikalinga, kad atsirastų įgūdis, atsirastų tas, pavyktų tą dėmesį suvaldyti, pavyktų su juo būti giliai. Ir po truputį tą praktiką nešasi į gyvenimą, po truputį skverbėsi į kasdienę veiklą, į kasdienius sprendimus, į bendravimą su žmonėmis, priimant sprendimus. Taip, prasme, ta pati meditacija yra kaip tokia minčių higiena. Taip. Kai tu apsivalai apnašas, apsivalai ten iš išorinės įtokos atėjusi poveikį, tu tiesiog ir tą pačią situaciją, kurioje tu esi, tu ją aiškiau suvoki ir tavo sprendimai tada sveikesni. Stabdai rutiną minčių, kurios sukasi, kurios šiaip pačios nesustoja. Sukasi ratu. O tau kaip atrodo? Kokie yra dažniausiai sutinkami nuostatos, kad mindfulness, dėmesingumo tos praktikos yra nenaudingos, jų nereikia, aš neturiu laiko ir taip toliau, ir taip toliau. Religija tai kvepia. Bet aš tik tai galiu spėti, nes į mano gyvenimą mindfulness atėjo labai organiškai, iš lėto, ir tik tai vėliau galbūt aš jau leidžiau savo įvardinti, jog tai kažkas panašaus į tai, ką rašo literatūroje apie mindfulness. Bet jeigu nebūčiau tos kelionės patyrusi, galbūt ir galvočiau, kad čia kažkas yra susijusio su religijomis, iš rytų ateinančiomis. Taip pat ta tokia mada, kuri buvo savo laiku, dar galbūt ir vis yra su joga, kartais tikrai kelia atmetimo reakciją, nes atrodo, kad yra paviršutiniška, kažkaip atrodo, kad daug yra iš to uždarbiavimo, galvojant apie visokius kursus ar ten konferencijas. Tai įtarčiau, kad turbūt labiausiai būtų siejamas su religija rytietiška kokia nors. Daugiau sunku pasakyti. Galbūt tai iš šono atrodo paprasta ir kai paprasta žmonės linkia galvoti, jog nereikšminga arba dar mintis, tai galima maišyti su tokiais dalykais kaip, nežinau, buvimas darže, žvejyba ir taip lengva ranka sakyti, kad čia yra mindfulness. Galbūt iš dalies, bet ne viena. Jo. Ir aš tavo mintį noriu pratesti, nes savo, nu, iš tikrųjų užduodi klausimą, tai negi jeigu žmogus sąmoningai neužsiminėja dėmesingumo praktikomis, ar tai reiškia, kad jisai to įgūdžio neturi? Tai kiek aš gebu suvokti iš savo patirties, matyt, mes tą įgūdį turim iš vaikystės ir tai yra natūralus, visiems žmonėms yra būdingas, nes greičiausiai tu nebūsi aukšto lygio profesionalo, jeigu to įgūdžio neturi. Ten, pavyzdžiui, paimkime sugirdėjusi chirurgo pasakymą, kaip aš vat esu operacinėje ir pjaunu, tuo momentu ant mano skalperio yra mano siela, ne? Arba ten dirigentas tokio yra koncentracijoje ir toj sveiko proto arba dėmesingumo būsenoje, kad jis net tirpsta ir susijungia su pačia visa aplinka. Tai matyt, šitas įgūdis, jis yra mums duotas, tik tai yra klausimas, kiek mes jį laviname. Ir matyt, va, tos įvairios praktikos, jos leidžia greičiau jį lavinti. Ir matyt, tada suvokimo lygmuo plečiasi. O kad žmonės ieško nesamoningai dėmesingumo tos būsenos atstatymą, tai yra ir, nežinau, tas pats
golfo žaidimas, ta pati matyti žvejyba, kaip tu grinai kažkur tai susikoncentruoji vieną dalyką ir tu tada atmeti visus pašalinius dalykus. O jeigu tu iš savo smegenų atmeti pašalinius dalykus, tu jau grįžęs iš to savo vadinamo hopio, tu tikrai matai aplinką sveikiau. Esu girdėjus, kad žmonės eina specialiai, vat kaip jam reikia sprendimą, eina į vargonų muzikos koncertą ir sako, aš žinau per koncerto vienu metu man gimsta išvalga. Tai žmonės, nežiūrint to, kad jie sąmoningai neįsivardina, jie nesąmoningai, mes kiekvienas ieškom tos būsenos. Nes jeigu mes nesam tos būsenos, mums yra labai sunku pamatyti esmę ir priimti sau naudingus sprendimus. Su žinių radijo klausytojams priminsiu, kad mano pašnekovai verslininkas Renardas Goda, įmonių grupės Tegra valdybos pirmininkas, ir Ornela Ramašauskaitė, rinkodaros ir komunikacijos strategija investavimui meno kūrinius konsultantė. Ir šiandien mes kalbame apie mindfulness kultūrą, apie mindfulness arba lietuviškai dėmesingumo realybės įsisąmonėjimo praktikos kultūrų dėgimo organizacijoj ir kodėl tokios pažangios pasaulinės organizacijos kaip Google, LinkedIn'as ir kiti mato prasme tame. Laidą tęsime po pertraukėlės. Ateities genas. Laidą rengė autentiškumo laboratorija. Grįžtame į žinių radio studiją. Kur šiandien mūsų tema yra dėmesingumo praktikos arba angliškai vadinamasis mindfulness ir mes šiandien keliam klausimą, ar Lietuvoje jau yra ši kultūra ir apskritai ar organizacijoms jau yra prasmė apie tai susimastyti. Ir mano pašnekovai, verslininkas Renardas Goda, įmonių grupės Tegra valdybos pirmininkas ir Ornela Ramašauskaitė, rinkodaros ir komunikacijos strategija investavimo į meno kūrinius konsultantė. Ir mums liko trečioji mūsų pokalbio dalis ir šiandien ir jame norėtųsi grįžti prie Renardo frazės. O tai mes apie žmogų kalbam, apie organizaciją kaip žmogų. Tai ką reiškia dėmesingumo praktikos, realybės įsisąmoninimo praktikos arba angliškai vadinamasis mindfulness mūsų organizacijoms, mūsų verslams, Renardai, tau kaip atrodo? Čia vėl turbūt skirtingai kiekvienas Google vadovas gal vienaip supranta. Aš kitaip turbūt. Man tai lygiai ta pati asociacija, kaip su pauzė rutinoj žmogaus, kai jisai praktikuoja reguliariai su savo ritmu, tai organizacijoje tas pats. Jeigu organizacijos procesuose ar ritualuose, pavadinkim taip, yra vietos pauzei, kada organizacija nustoja daryti savo rutininius veiksmus, tai ką įpratus daryti. Atsiranda vieta, kur gali įvykti ta tam tikra meditacija. Peržvelgimas rezultatų, požiūris, kaip sako kolega iš šalies, kas vyksta iš tikrųjų. Ar mes tikrai einam ten, kur norime eit, toks susikalibravimas tikslų, ar ne. Ar aš tikrai, man šitas tikslas tinka kaip asmeniui tas, kur organizacija turi tikslą. Ir taip toliau, ten palaikymo, pasitikėjimo procesai gali vykti, kurie labai labai svarbus, gyvybiškai svarbus organizacijai. Tai man va tokia pauzė rutinoje organizacijoje, pas mus tokia pauzė egzistuoja. O ką jūs darot? Jinai iš tikrųjų labai daug duoda. Mes tiesiog priėmėm tokį politinį gal sprendimą lygiai prieš metus nustoti dirbti vieną dieną per savaitę. Nustoti dirbti tai, kaip mes dirbam iki šiol. Išrinkom tą dieną penktadienį, sakom, penktadieniais mes nedirbsim. Ir pavadinom šitą visą procesą 4+1. 4 dienas dirbam, vieną dieną nedirbam taip, kaip tam, dirbam įprastai. Tam, kad sustoti ir tam, kad apsivalyti nuo bereikalingų informacinių šiukšlių ir sau pasitikrinti, ar taip ten jūs einat ar ne. Taip. Iš tikrųjų, tai man pačiai labai buvo įspūdinga, kaip 15 gal metais aš buvau Dubline Google organizuojama konferencijoje, visdom
Vizdom 2.0 ar Vizdom Togėje, ten toks Dublinė tuo metu buvo Alfredas Tolė. Ir man buvo įspūdinga, kad čia prieš kiek, prieš 3 metus tiek žmonių šneka apie tai, kad jie prieš kiekvieną susirinkimą padaro pauzę, jie nueina į save ir tik tada žiūri sprendimą. Man tada buvo labai įspūdinga, vienas pašnekovas tai buvo Didžiosios Britanijos parlamentaras ir aiškino, kad bent jau tuo metu, kad 100 berods Didžiosios Britanijos parlamentarų irgi praktikuoja tą dėmesingumo praktiką. Ir smagu yra, kad Alfredas Tolė vasaros pradžioje planuoja ir į Lietuvą atvažiuoti ir kad matyti ir su juo dėka tą informaciją sklis. Ir kad mano manimu Lietuva irgi jau šneka apie tai ir kiek žinau, Rinardas vienas buvo iš organizatorių 17 metais mindfulness konferencijos. Ir o kokios išvalgos žmonėms gimė tada iš tos konferencijos? Kaip aš supratau, didžiausia išvalga buvo tai, kad tai ateina, tai šalia, tai bent jau gal tampa po truputį mada, įsiveržia. Nežinau, kas tai dar man, kaip man su tuo elgtis, kažkaip nepatogu, bet tai jau šalia manęs. Ir kuo toliau, tuo daugiau to. Ir jau skamba, jūs jau vardinat sąrašą vis ilgesnį tų organizacijų, kurios praktikuoja, kurios prieš priimdamo sprendimą sako. Ir tu esi turbūt tos kultūros dėmesingumo praktikų, kultūros vienas iš skleidėjų Lietuvoje, taip galima įsivardinti tave. Gal aš tokių labai didelių nuopelnų savo neusidėsiu, bet organizuoti šią konferenciją ir organizuoti konferenciją šiais metais taip pat. Tai yra tiesiog tampa kaip malonumas ir tokia atsakomybė vidinė, kad tai taip. Kuo daugiau žmonių apie tai susimastys, tuo turbūt ir mūsų viešas gyvenimas bus sveikesnis. Ir dar žiūriu iš karto į Ornelą, o tau kaip atrodo, ar Lietuvoje jau yra užuomezgos dėmesingumo praktikų, realybės įsisąmonimo praktikų, kultūros angliškai vadinamo mindfulness'o? Ar jau užuomazgos yra, nes vakarų pasaulyje iš tikrųjų ten visi žymiausi žurnalai rašo, kad jau tai ateina, daugybė tyrimų yra daroma, kad tai labai yra efektyvu. Tai būtent iš užsienio aš tada labai stipriai pastebiu, kad ten jau gal net ir galima vadinti, kad tai yra mada. Ir čia yra ta mada, kurią aš džiaugiuosi asmeniškai. Tuo tarpu Lietuvoj galbūt jau galėčiau įvardinti, nes tiesiog pastebi, bet kita vertus, aš žinau, kad kaip ir kiekvienas mes gyvename tam tikram informaciniam burbule, aš gyvenu tam burbule, kuris man patvirtina mano pastebimus dalykus. Bet visgi leisčiau sakyti, kad tai plinta ir galbūt ne visais atvejais tuo aukščiausių lygmenių, kalbant apie organizacijas ar žmonių jau net ir galbūt gyvenimo būdo keitimą, paprasčiausiai imkim tą patį valgymą. Žmonės jau pradeda kalbėti apie tai, kad nori skonį pajusti, o ne suvalgyti tuos pietus, beskaitant kažkokį tais internetinių portalą. Tai net ir paprastuose dalykuose. O apie organizacijas kalbant, pastebiu, jog yra organizacijų, kurios pradeda lėtinti savo tą tokią, nežinau, kaip čia pavadinti, isteriką, begalį tikslų vienu metu. Tai yra neįmanoma jį tiek pasiekti. Tai matau, kad jau ateina tos tokios mėgstamos sesijos, ten top 3 mūsų tikslai ir tą visą tokį simplifikavimą, visą ko, kad visų lygmenų darbuotojai galėtų, nežinau, 5 žodžiai įsivardinti, dėl ko mes čia esame, jau praktikuoja. Bet čia neturi būtinai nieko bendro tiesiogiai su mindfulness, bet kažkiek. Kiek aš teisingai suprantu, kad greičiausiai tos dėmesingumo praktikos prasideda, noras sąmoningai jas naudoti, prasideda tada, kaip tu iškeli klausimą, o kam tau reikia, apie prasmę. Ir man buvo labai įdomu iš jūsų išgirsti, kad neseniai buvo EBIDOS konferencija ir kaip jūs abudu dalyvavote joje ir minėjote, kad vienas nežymus verslininkas, gal mano mintį gali pratesti, kad jis pasakojas apie savo patirtį vietoj strategijų.
Jo, mane nustebino, iš tikrųjų, tas pranešimas, kuris buvo paruoštas strategijai, kalbėti apie strategiją, juk vadovų konferenciją, labai viskas rimta. Žmogus sako, ne, kalbėsiu apie meditaciją ir apie savo praktiką meditacijos, nors jis prisipažino, kad net neilgai dar medituoja, gal net pusmetį. Tą praktiką, pusmetį tik tai. Ir kad jis labai detaliai papasakojo, kaip jis domėjosi, kaip jis ėjo, kaip jis rado tuos savo autoritetus, kurie iš tikrųjų ten jau pasiekė, yra nemažai verslininkų. Tai ir savo pergyvenimus visus taip atvirai nebijojo būti pažeidžiamas. Man gal čia net buvo didžiausias įspūdis, kad jis buvo labiausiai pažeidžiamiausias. Labai įdomu, o reakcija mūsų vadovų, mūsų verslo žmonių, kokia buvo į tą jo pasakojimą vietoj strategijos apie meditaciją? Paplojo ir paplojo, visi patenkinti, kad tokio įvyko. Aš tai labai džiaugiausi, kad įvyko šitas. Man buvo tai tiesiog, tam tikras pranešimas toks, kad, taip, jau tai visai šalia, visai arti. Tai greičiausiai po kokių 5-7 metų dėmesingumo praktikos arba realybės įsisavinimo praktikos bus tas pats kaip šiandien koučingas. Nes prieš 10 metų, kaip žinia, tas žodis buvo kaip ir niekam nežinomas. Nors turbūt dalinai koučingas irgi yra susietas su dėmesingumo praktikavimu. Labai. Ir mūsų laida artėjo į pabaigą ir norėčiau pabaigą jūsų paprašyti, pasakyti linkėjimą verslo žmonėms, kas liečia dėmesingumo praktikas. Vieną šitokį rekomendaciją, palinkėjimą. Arnela. Atvirumo, aš kažkaip visą laiką kalbėdavau visose auditorijose apie atvirą širdį ir jeigu kažkas viduj suvirpa, nebijoti pabandyti, nes tik pabandžius žinosi, ar tas tau tinka ar netinka. Ir tikrai didelė pagarba tiems vadovams, kurie lipa ant scenos ir dar tokiose netrinėtose konferencijose, dabar smetom, tų visų tokių minkštųjų kompetencijų, išdrįsta apie tai kalbėti, nes jie ir yra tie vėliavnešiai, kurie paskatins kolegas pasidomėti. Tai tiesiog paragauti. Ir šiuo atveju aš praktiškai nebejoju, jog vienu ar kitu aspektu naudos bus. Ar tai asmeninį gyvenimą paims žmonės, ar derybas, darbą valdybose, kas tai bebūtų, bus naudos. O tu, Renardai, ką palinkėtum? Aš palinkėčiau kiekvienam vadovui išplėšti tas valandas ar pusdienį kokį iš savo rutinos per savaitę turiuomenį ir suteikti galimybę pažiūrėti į viską, kas vyksta iš šalies. Tiesiog išplėšti pauzę iš rutinos. Ir nuo to viskas prasideda. Nuo tos pauzės, manyčiau. Tai va toks palinkėjimas. Nes tą būna padaryti labai sunku. Racionalių protų labai sunku tai suvokti. Rezultatyvumas, jis aišku seka, ateina rezultatas. Ir čia turbūt yra labai svarbu sujungti, kad dėmesingumo praktikavime, realybės įsisąmonimo praktikavime yra dvi dalys. Viena dalis, kur tu pats vienas su savim darai minčių higieną ir mokaisi atskirti, kas yra tavyje tikra, netikra, o antra, tu su ta būsena eini į lauką, į karo lauką arba į veiklą ir ten pasitikrini. Tai tu jau emociškai reaguoji ar nereaguoji. Nes jeigu tu tik tai vien lieki meditaciniai būsenoj, o realybėje veiki iš impulsų instinktų, tai nėra angliškai tas vadinamasis mindfulness. Ir pabaigai noriu dar pasidalinti vienu tokiu pasakojimu, kuris man prieš kokį 10 metų labai didžiulį įtaką padarė, kaip vienas mokinys budistų Džokčeno berods pakraipos visų akivaizdoje nusprendė pasišaipyti iš savo mokytojo. Ir jau susirinko ten daug žmonių ir jis ten iš salės galo klausė, mokytojau, o kiek jūs laiko per dieną skiriate meditacijai? O jis taip atsisuko į jį ir sako, aš iš jos neišeinu. Ir tada man toks buvo tokio čiukšt įžvalga, iš principo tai ir yra dėmesingumo praktika, realybės įsisąmonimo praktika, angliškai vadinamasis mindfulness, lietuviškai tai yra sveiko
protavimo praktika, kai tu tiesiog pastoviai stebi, kas vyksta aplinkui ir vyksta tavyje. Ir tada mūsų rezultatai būna mums smagus ir mes jaučiamės laimingi. Tai ačiū Jums už pokalbį. Ir šiandien mano svečiai buvo verslininkas Renardas Goda, įmonių grupės Tegra valdybos pirmininkas, ir Ornela Ramašauskaitė, rinkodaros ir komunikacijos strategė, investavimo į meno kūrinius konsultantė. Priminsiu, kad įrašą Jūs galite rasti Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Laidą vedė Rasa Baltė Balčiūnienė. Ateities genas. Laidą rengė Autentiškumo laboratorija.